Keturi dalykai, kuriuos jums verta žinoti apie bitės supergalių mainų programą. Tai yra savanoriška bitės darbuotojų programa, kurios metu mes daliname savo profesinėmis žiniomis su žmonėmis su negale. Atsakome į įvairiausius klausimus, patariame tam, kad lygias galimybes socialinėme gyvenime, darbe ir versle turėtų kiekvienas. Nes čia gali gauti naudingų nemokamų patarimų iš daug patirties turinčių savo srities specialistų ir įdomių žmonių. Ir dalyvauti labai paprasta. Turi klausimą, parašai laišką ir bendrauji. Aš galiu patarti, kaip lengvai susikurti efektyvų Facebook ir Instagram profilį ir publikuoti asmeninius įrašus bei reelsus. O jei jums aktualu sužinoti, kaip komunikuoti TikTok'e, šiuo klausimu irgi galiu drąsiai padėti. Aš galiu pakonsultuoti, kaip pradėti savo projekto įgyvenimą ir valdyti eigą. Taip pat su manimi galima pasitarti dėl profesijos keitimo. Su manimi galite pabendrauti, jei ieškote atsakymo, kaip sukurti kuo didesnę vertę savo klientams, arba nerandate į tikslą atvedančio bendradarbiavimo galimybę. Renginių organizavimas man ne tik darbas, bet ir malonumas. Todėl, jei planuojate asmeninę ar įmonės šventę, galiu patarti, kaip tą padaryti įdomiai ir turiningai. Aš galėčiau jums patarti, kaip pasiruošti darbo pokalbiui ir pasirašyti save parduodančią CV. Dėl savo entuziazmo ir idėjų jaučiausi netvirtai, bet dabar turiu ir petį atsiremti, kai sunku, ir verslo patarimų, kai mano fondas buksuoja. Atgimsta noras ir vėl stengtis ir judėti pirmyn. Tam, kad bėgti greitai, pirmiausia, reikia išmokti bėgti lėtai. Paradoksas. Su bitės supergalių mainų programa aš išgirdau savo sporto komandos įvaizdžio vystymo galimybės. Dideli dalykai susideda iš mažų detalių. Bitė. Taip lengviau.